Už 300 metrų pasukite dešinėn. Tada kelio pabaigoje pasukite kairėn. Pasukite dešinėn. Tada kelio pabaigoje pasukite kairėn. Вот сука, блядь. Сука, нахуй. Hello, are you waiting for delivery? For delivery? I can put the cables and go through the gate. Už 80 metrų pasukite dešinėn. Tada pasukite dešinėn. Pasukite dešinėn. Tada pasukite dešinėn. Pasukite dešinėn. Tada jūs pasiekėte savo kelionės tikslą.